Labas vakaras. Nuo labai gerai iki labai blogai, taip galima sakyti, rungtynėse. Tokios momentais buvo tikrai super, kol kontroliavom lentą ir jų kamuolius puolime ir savo klaidas, viskas atrodo puikiai. Taip kad čia turim susikaupti šitais dviem dalykais. Ir geresnė ta situacijų skaitimas turi būti aikštelė, kada priešininkas kažką padaro kitaip. Mes truputį vėluojam. Reikia minutės per traukėlės, kad į tą sureaguoti. Tai tiek, šiaip yra šaunuoliai tikrai. Pati pradžia 15 minučių, tikrai geras intensyvumas gynyboje, geras perėjimas į puolimą, viskas tvarkoje, tą turim laikyti 40 minučių. Ten ir žaidėjai tarsi laisvai jautis aikštėje, šypsojasi, jūs pas taip nepritai neteisėjais keikėte, jaučiasi kažkoks emocinis pakilimas po tos pergalės. Visada pergalės duoda gerą ir atmosferą komandoje, ir gerą nuotaiką, ir treniruotėse, ir rungtynėse. Žinoma, taip, manau, kad niekada neturėjome tos blogos atmosferos. Visada jinai buvo gera, tik tai, kad tos vat, vienos pergalės, kitos vis trūksta. Visi dabar sugrįžę, visi į savo roles įeina, vėl truputį išsistumdėm, taip kad viskas atrodo gerai. Treneri, Martynas Ekvedas labai prastai šį sezoną baudas realizuoja 55% taiklumų, komandoje prasčiausiai, kas dėl to kaltas, ar čia psichologija kažkokia ir kaip yra dirbama? Manau, psichologija. Svarbiausia, kad treniruotėse tas baudas pataiko. Manau, kad reikia tai šito dar dirbti daugiau. Ir treniruotėse, ir pats vis tiek. Baudos tai yra psichologija ir automatizmas, du dalykai. Tai turi būti išmesti tą kiekį tų metimų, o ir su galva tu turi ateiti labai, labai aiškiai pasiruošęs. Dar vis dar klausiu. Aš klausiu, treneri pastaruoju metu Rytas netaip sėkmingai sužaidžia ketvirtus kėlinius, šį kartą taip pat pirmų 6 minučių atkarpa buvo nelabai sėkminga, Žydrūnas Urbonas kažkaip to labai nedramatizavo, o jūsų nuomonė tai vertėtų dramatizuoti? Nu, jūs matėte, su kuo mes žaidėm trečiam ketvirtį, ketvirto pradžio, kad trys jauni žaidėjai buvo aikštelė. Echodas, Marikas, Deivis. Bet jūs tą pateisintume ar atsipalaidavimu, ar kažkurią dalimą atsipalaidavimu, manau, bet nu, mes vis tiek turime, aš manau, kad mes privalome duoti tas minutės tiem jauniem žaidėjams žaisti, kaip Deivis šiandien beveik 30 minučių berods nežaidė. Tai pažiūrėkime iš tos pusės. Kokia jisai patirtį gauna kaip žaidėjas, Marikas išėjęs, kad ir tas ten 5 minutės ar kiek žaidžia, jie gauna tą patirtį. Mums irgi reikia matyti, treniruotėse yra treniruotės. Jie yra pagrindiniai žmonės treniruotėse, kurie treniruojasi. Mums reikia žiūrėti ir per rungtynės, kaip jie atrodo. Taip čia tos irgi mes pabandom, faktas, kad mums noris geriau, bet pastangos jų yra geros. Žaidimas yra ir faktas, kad kiekvienas treneris nori, kad tas žaidimas būtų kylančia kreivė, kad tu ketvirtam ketvirtyje pradedi laiminėdamas 20 taškų ir užbaigi rungtynės laiminėdamas 30 taškų. Bet tai būna tik idealiam pasaulyje. Eurolygos rungtynės matot, man atrodo. Taip kad nesinori to. Taip, čia yra mūsų dalykas, ties kurio turim labai labai padirbėti. Taip. Aš galvoju, kad šiandien mes nebuvom verti pergalės, taip kaip buvom verti Karaliaus Mindaugo turnyrą. Tiesiog netgi komanda galbūt prieš rungtynės. Tu jauti savo žmonės, nes, kaip sako, rinkti mano, kviesti. Ir matai, koks tas, ar jie nori numirti dėl tos pergalės, ar jie nori, kaip sako, priešininkui iškabinti. Visas įmanomas vietas, kurias jie leidžia iškabinti ten nagais, ragais, bet šiandien to truko, iš tikro. Negali sakyti, kad pradėjom vesti, liktai nieko blogo nežadėjo šitos rungtynės, bet matėsi, kad toks taškų lenktynės. Mums taškų lenktynėse su Lietuvos rytu, nu, tai be variantų. Nes tai yra, čia kartosios daug kartų, tai išleisti tie milijonai eurų ir jie neveltų, yra žmonės, kurie turi talento tikrai taškam pelnyti. Tai vat, taip ir gavosi pirmo pusę, dar po to grįžom liktai į rungtynės, kažkokia tai atsirado tokia
maža galimybė liktai kabintis, bet jinai nebuvo tokia stipri, kokia norėjosi. Aišku, mums padėjo antroji pusė visiškai kita gynyba. Ne tas mūsų užsivedimas, ne tas noras, bet grinai mums pavyko, sakykime, pristabdyti jų polimą. Ir tada žaidėjai pamatė, kad čia jau 8 taškai, gal 7, gal čia jau kažkaip galima ir pabandyti kabintis, bet nu, tas galima pabandyti neužtenka. Žaidžiam su Ryto, o ne su... Tai yra, na, pati žinom, tai yra top 2 komanda Lietuvoje ir tokios klaidos, sakykime, vaikiškos irgi tiesiog jie tokių dalykų net leidžia. Tai iš tikrųjų sveikinam juos, nes jie buvo tikrai verti šiandien. Pergalės antras momentas tai dar buvo, kad jie išėjo su geru emociniu užtaisu. Jie grįžo po tokios, nu, jiem, kaip sako, ta įtampa sprogo, nes šiandien nu, tokių tritaškių pataikė, aišku, buvo laisvų, buvo mūsų klaidų nemažai, bet buvo ir tikrai sudėtingų metimų, kaip Kreimerio, ten paskutinė sekundė kažkokia, tai tarsi, nu, taip sakykime, kaip pas mus sakoma, nu, visiškai nesąmonė įkryto ten dar, ir Bendžiaus tokie, nu, stebuklingi metimai, aišku, jisai metikas su visa pagarba jam, bet tai jie atėjo tokie, nu, kaip sako, jūta, tos nesėkmės šiandien truputėlį pasipylė ant mūsų ir jautėsi, sakau, jie tarsi labiau norėjo, buvo geresniai tokiai emociniai būsenoj nei mes kažkodėl, tai mane tas va erzina. Kad mes šiandien nemirėm dėl kiekvieno taško, liktai buvo kova, bet jinai nebuvo tokia, nu, maksimali. Nesu tokiu priešininku žaidžiu. Treneri, kaip šį sezoną Gedimino progresą vertinate ir tą jau atrodymą vyrų krepšinėje? Puikiai. Aš jį vertinu puikiai. Taip, kaip tikėjausi, tiesiog taip nesinori sakyti, kad čia kažką tai atspėjau, ar aš čia koks tai žiniuonis krepšinio dabar jokių būdų, bet tiesiog aš kalbėjau anksčiau, sakau, palaukit Martino, palaukit naujų metų, kada jis viską sugaudys ir dar gaudo, dar yra niuansai, detalės, kuriam reikia dar krepšinėje dar pagauti, bet jis labai nori, jis tom didelėm akim žiūri gerom ir šiaip ir kovotojas, ir charakteris geras, darbštus, treniruoti visur, tai jo, aš manau, jo laukia puikiai ateitis. Treneri, kalbant apie Vaidą Čepukaitį, su stipresniais varžovais jis nesužaidžia taip gerai kaip su silpnesniais, nesurenka, sakykim, 2 ženklių taškų skaičiaus, ne taip sėkmingai dirba gynyboje, turbūt tokia tendencija, nesate patenkintas pastaruoju? Ne, Vaidu, aš esu patenkintas. Aš esu Vaidu patenkintas, žinau, ką jis gali ir ko jis negali. Prieš, nu, mes negalėjom Parachausko įsigyti, arba net ir Martino Echodo, bet aš norėjau labai Vaido Čepukaičio, nes aš žinau, kad ką jisai gali, ko negali, taip kažkaip tai ir buvo mintise, kad galbūt vat, Martinas pradžioje dar mokinsis iš jo, paskui perims, galbūt kaip ir pagrindinių, šalutinių čia nelabai noriu kalbėti, kad Vaidas, pavyzdžiui, nu šiandien tikrai prieš Parachauskį jam tikrai sudėtinga buvo. Nu, tai jis pats tą supranta, jis pats tą žino, jisai protingas vyras, ten ne koks kvailai ambicingas, tai jam žymiai lengviau buvo, pirmas išėjimas jo prastokas buvo, antras išėjimas puikus ir jis tikrai daug gero šiandien davė, aš tikrai jam neturėjo jokių priekaištų. Jisai vieno iš jo neatsimsi, tai atsidavimo. Tai tas dzukas šaunolis yra iš tikrųjų. Na ir ketvirtame kelinėje, gal patys matėte, Ryto komanda Europos taurėje sužaisdavo nesėkmingai, čia taip pat per 6 minutes iš 21 taškų į 7, ne, ar 8, ja. Padarėt ar čia važovų atsipalaidavimus jūsų nuomonė ir išvelgėte kažkokį kitą spragą? Iš tikro, tai kad ir kokia komanda bebūtų, jūs pasižiūrėkite šiaip istoriją krepšinėje. Nėra komandų ir tas pats Žalgiris ir tas pats Rytas, kad taip ištisai gerai žaistų ir laimėtų prieš jūsų. Žiūrėkit CSKA, kas vyksta. Ta pati Fernanė ar Bakščia, ta gauna nuo visokių būdų, nes nu, čia yra, suprantat, tai nėra taip, kad tu supirkai gerus žaidėjus, nu ir dabar visus nugalėsiu. Tas pats Žalgiris pralaimėjo 2 kartus Neptūnui, kaip pavyzdys. Nu, Rytui gal kažkur irgi čia buvo pralaimėjimų, Panevėžiui, nu tai yra visada klausimas, ar tu išlaikai savo pozicijas kovoje dėl savo iškeltų uždavinių ir tikslų. Tai aš manau, kad Rytas tikrai išlaiko,
Čia kaip gali sakyti, pasisekė Parachovskio metimas, ne, bet reikėjo ateiti iki to metimo. Jie kovėsi puikiai išvykoje, taip aš tikrai noriu pagirti rytą, taip kaip jie tokius nesėkmes ir, ten, ir žaidėjo tokius problemas pergyveno, tai, tai va, ir jie dabar, aš manau, kad dar antras, trečias ratas tik tai prasidėjo, tai dar daug rungtynių ir jiem yra tikrai galimybė atsiimti, galbūt ten dėl pakovoti dėl tos antros vietos, išeiti ir į Europos taurį važiuoja gan neblogai, nu, Karaliaus Mindaugą mes neduosime jiems taip lengvai jaustis, tai va. Tai viskas pas juos nėra blogai, aš nemanau, kad čia kažkokie, aš prieš tai sakiau, jie yra favoritai, turi gerus žaidėjus, gerą trenerį, jie gerai dirba. O blogai yra tada, kada tu, sakykime, jeigu rytas dabar būtų kokia ketvirtoji vieta, arba jau jie būtų be variantų iškrytę iš taurės, taip, tada gali sakyti, kad kažkokių problemėlių yra. Dabar aš nematau jokių problemų pas juos. Pas mus kol kas lygiai panašiai, mes kol kas savo mums šešetukas iškeltas, mes dėl jo kaunamėms, nes tik tada tu gali tikimybę turėti į ketvirtą. Tai mes lygiai taip pat laikom savo, manau, tokius įsipareigojimus prieš miestą, prieš remėjus, prieš patį save. Aišku, norim, kad būtų geriau, norisi aukščiau, bet žinot, norėti yra viena, kitą kartą galėti irgi yra antra. Tai džiaugiuosi, kad surinkau iš vis komandą, dabar jau žaidžia 10 žaidėjų, antros kelios rungtynės ir ne taip jau yra blogai, kad šiandien rungtynės nevertinčiau, kad jau labai blogai. Tai iš tikrųjų smagu dar dėl Karaliaus Mindaugo turnyre, mes turim kažkokį tai variantą irgi, apie kurį galim pagalvoti, taip kad visur mes kol kas esam vis dar konkurencingi, tai aš kol kas nematau čia nei rytoj, nei mums dėl ko panikuoti. Nu ką, važiuojam. Kiti tur Karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.